O Dieve. Vėl mes blogai išėjom. Nu, aš negaliu. Savas, bet tai blogai. Tai blogai. Mes jau nebeturim ką įkelti. Aš negaliu. Gerai, žiūrėk. Aš tau norėjau kai ką pasakyti. Tai... Na gerai, žodžiu. Aš įstojau. Rimtai? Aš bijau tau pasakyti, nes nežinau, ar tu įstosi. Aš ir įstojau! Aš ir įstojau! O Dieve! Duoki man ženklą, mieloji Kunigunda. Gerai, viskas sėdam, žiūrėk. Mum tiek dabar... Čia taip gerai. Viskas pagal mūsų planą eina, žinai, kiek mes dabar turim suplanuoti, kiek mes galėsim visko nuveikti. Mes būsim kambariokės, mes galėsim kiekvieną savaitgalį eiti į, nežinau, koncertus, į barus vaikščiot. Eik tu sau. Čia taip gerai. Ir žinai ką? Per atostogas mums būtinai nuskrisim į Paryžių. O Dieve, taip. Eifelio bokštas, mūsų svajonė. Taip. Danielė, baik. Susiimk. Aš nebegaliu, bet tu jau gali viską, ko norėjai. Nieko aš negaliu, nieko aš nevažiuosiu. Važiuosi. Tugi įstoji į universitetą, į kurį taip svajojai. Padarysi viską, mokysiesi, susirasi naujų draugų. Bet aš su tavim svajojau tai visą padaryti. Visi tie dalykai turėjau būti su tavim. Aš visada būsiu šalia. Pasimk mano džemperį, jusi kvapą. Iškeliauk į Paryžių. Su naujais draugais, patirk viską. Tu tai gali, Danielė. Tu gali.